Ką man reiškia dirbti reklamoje? Darbas, kuriame mažiausiai monotonijos iš visų darbų, kuriuos yra tekę dirbti. Kiekvieną dieną susiduri su naujais iššūkiais. Partnerių, aišku, turim daug, nes esam nemaža įmonė. Būna vienam projektui turi 2 savaitės. Kartais sudėtingą darbą turi padaryti per kelias dienas. Su užsieniu tenka dirbti. Neseniai turėjome nemažą projektą su partneriais parodai Ispanijoje. Buvo užduotis padaryti 60 kvadratų šviesdėžę. Šiuo atveju tai buvo šviečiančios lubos. Užduotis buvo tokia kompleksinė, nes reikėjo susipažinti su tam tikrom naujom medžiagom, suprojektuoti gaminį taip, kad jį galima būtų siūsti. Projektavome taip, kad kitas žmogus atsidaręs dėžės galėtų paimti ir sumontuoti be didelio vargo. Sunkiausia yra rasti kompromisą tarp stiprios idėjos ir jos realizavimo. Architektas nori kažko wow, o inžinieris sako, ne, čia reikia įdėti papildomą stulpą, nes kitaip nesilaikys. Kartais pasižiūri į vizualizaciją ir galvoju, wow, čia turi ten levituoti ore. Lyg ir norėtum sakyti, kad nepavyks, bet vadybininkas sako, aš jau pardaviau. Ir neturi kitos išeities ir ieškai sprendimų, kad tai įgyvendinti.